Aš galvoju, kad labai daug lėmė nusiteikimas vyrų ir jau čia tokia nepaslaptis, kad prieš lyderius vyrai vis laik daugiau koncentruojasi ir geresnis toks nusiteikimas. Dabar Lietkabelis žaidė puikiai ir jie yra priekį lentelės, taip kad aš džiaugiuosi, kaip mūsų vyrai nusiteikė, kaip kovojo dėl atšokusių kamuolių, ten tokia persvaro, nors rodos neturėjom to ūgio, tai džiaugiuosi vyrų darbu ir nusiteikimu. Šiandien Ovidijus Galikas sužaidė puikias rungtynes, vienas geriausių netgi savo karjeroje. Kaip vertinate jo pasirodymą, įsipaišymą į komandą tolesnėme ritme? Norėčiau, kad taip būtų ne vienas rungtynės, kad taip žaistų jisai pastoviai. Tikėkimės. Ta kova dėl atšokusių kamuolių, na tikriausiai prieš rungtynes niekam nebuvo paslaptis, kad Lietkabelis viena iš prasčiausiai lygoje kovojančių dėl kamuolių ekipa pavyko išnaudoti šią jų silpnybę. Na, stengiamės ne vien tik tai koncentruotis, kad kamuolius reikia laimėti. Stengiamės uždengti ir lyderius, prisimename, kaip žaidėme Utenoje, tai aš galvoju, kad pavyko nemažai, ne tik kova dėl kamuolių. Tas nutrauktas išvykų pralaimėjimų prakeiksmas šiek tiek yra emociškai padės, psichologiškai komandai? Aš galvoju, bet kuri pergalė padeda.